Trečio antro spaudos rūmose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. Labas vakaras, jūs dienos šviesoj tik dabar pastebėjo, kad jūsų visą dieną buvo apvaplinti rūbai ir šie žmonės kaip ponia Onkė. Lietuvos ir pasaulio žmonės, su jumis sveikinas laida Vaidas ir Klaipas. Taip, lyg kaimynas su graštu grįžtantis prie sienas, būtent tuo momentu, kai tu sakai, nu dai, 20 minučių pamiegu ir ta žiauri šviežias atvarau laidą ir ta atsikeli iš to kapo, nežinau, mumijos. Lygiai taip pat Vaidas ir Klaipas grįžta tiesiai į Zip FM studiją. O su perfu tvarko tavo hatą kažkas? Aš nežinau, ar jie tenais vaiką taip savo auklį, ar šuns priemonė kažkokia yra disciplinavimo šitas dalykas, bet visą laiką, kai aš sumastau kažką, sakau, nu būna, žinai, vidury dienos, tipo, darai kažką, tarkim, video, tos klaimo žaidžia kanalai, ne, montuoji, sakai, gerai, dabar palsėsiu, į laidą, tipo, atvarau, po to visai dar streaming reiks ir ta atsiguli, Kaip ramu, paukščiukai čiulba ir vis laik ten jau kur dulkės krenta į burną. Aš pas mamą dar, kai gyvenau, tai būdu, aš vieni kaimynai buvo, kurie amžinai, pas kurios amžinai tvarkėsi ir tas, aš nežinau, ką jie ten darė, bet jie po skilutę vieną grėždavo, kad būtų kaip korys jų hata, aš nežinau, koks jų būdavo sprendimas, bet visą laiką kažką grėždavo, po lentyną vieną, non-stopu. Ir visą laiką labiausiai random laikus sugalvoja, jie. Kur, tipo, sekmadienį po teleloto, va, galiu dabar. Jo, sekmadienį 9 vakarą. No. Tiesiog, kodėl, o tai mes kitaip kažu, negalim. O tai gerai, ką jūs veikit, nu mes ten pašalpas laukiam. Iš elektrikėjų, žinai, į paštą pašalpas pasiimt buvo. Jisai ir va visą dieną, kada čia žinai daugiau... Judam, krūtami, tiek, žinai, tokie dalykai. Ir kada, žinai, sakau, no. Pas man dabar yra, aš nesprantu iš kurios pusės, bet labai barniai tokie būna. Kur trijom kalbom jau pyksta žmonės, žinai, tokie, kur tak sėdė, gerai. Ir ta pabiški garsinės ausinės, kol nebegirdėsi problemas ir ta nėra problemas. Gyvenimas hatuose, kur pykstis žmonės yra kaip labai tokiam, kaip... Čia tie, kas gyvenat geros izoliacijos hatose dar kažkur, tai nežino to jausmo, bet įsivaizduokit gyvent vat name, kur yra plonos sienos ir iš visų pusių pykstas ir daužasi, tai yra kaip vidury pokalbio įeiti grupinį čatą Facebook'o. Tai žinai, kur jau kažkas kažką nafik pasiuntė, kažkas užbanintas, bet naują akauntą jau susikūręs, prisijungęs iš naujo, memai kažkokie kūrėmė. Čia dabar kaip žmonės, kurie tik dabar Discord'ą mūsų prisijungė, jau taip pat pasijaučia. Ir tau reikia atkasti pilną milijoną visą istorijos, tai, nu, neįmanomas šitas dalykas. Aš esu, man išdžiuvo smegenis, aš šiandien važiavau į Čenais ir man, aš stovėjau kamštį žiauriai ilgai ir grojo ta tokia nieko muzika, ta tokia, žinai, nu... Kažkur girdėta, beveik vos ne kasdien. Nu, tokie, bet nu, toks, nu, visos lifto muzikos vienoji ir tokie... This is human music. Jo, ir tu toks sėdi, ir toks kažkokia tokia biški rusiška, biški ne, bet ir... Ir nėra žodžių, bet tokia melodija kažkur girdėta ir toks, nu, žinai, tokia kaip polifonkė ir taip pykina ir taip bloga ir neleidžia lango atsidaryti taksistas. Toksai va. Ai, tau su taksu blogai važiuoti yra. Taip, tenais buvo... Nu, nes mes... Aš pažastim tryniau su Lazdijų ir Karoliniškių top 3 esančiam mačiutėm stumdymuose iš autobuso rungty. Aš jaučiu, autobusai yra kaip Petri lėkštelės, žinai, jeigu nori kokį grybą užauginti, tai arba bakterija kokia, dar kažką. Dabar žiūrėk, aš ir 99%, kas yra Petri lėkštelė? Nu, ta tokia, kur mosklininkai paėjom tokie stiklinę, tokia lėkštutė ir kur ne dešrytės pačičkavo. Kur mėsą augina, ne? Nu, kur ten įdeda grybuką, uždengia ir ten stebius. Kur per CSI, Miami, nesvarbu, kas buvo vis laikas. Viską ten įdeda, ten santaupas laiko, ką tik tu nori, lėšius išsideda į šitą, į peroksidą. Gal galėtumėt pamatyti jūsų pasą? Tuo į šitą įdeda. Viską, jo. Tai vat Vilniuje, jeigu tu nori kažkokį, tai užsiaugint šitą dalyką, tu taip, nu, autobusą paleidi ir ten, nes ten trinasi visi kultūrų, daug visokių miksas yra maisto. Ne? Aš kartais turiu tokių minčių, kurių geriau nesakyt, man atrodo. Ypač į šitą mikrofoną. Bet aš ties šitą ir paliksiu.
Okay. Nes troleibusis ir autobusas yra, kur sukeliantis tautinius jausmus, man toks gal netgi per daug tautinis jausmus dažnai. Supratau, supratau, gerai. Keep it classy. Tas, kur aš turėjau... Jau žankas tau paėmęs riešą laužau. Aš turėjau klasioką, kuris skinų lietai tapo, tai toks buvo keistas. Žinai, kaip pelėsis ar žmogaus auktų. Vieną dieną plikai nusiskutęs ateina, kitą dieną jau su bomberiu, trečią dieną jau ten kerzai, ketvirtą dieną dar kažkas ir jau penktą dieną jis jau ten... Bravo, kaip negali. Mes istorijos pamokoj ten klausėm kažkada litanijos, kas ten vyks, kas... Aš manau, atspėsit, kas pagal jį teisus buvo. Istorijos vadovėlės buvo toks veikėjas vienas, geras oratorius, žodžiu, buvo austras toks garsus. Ne Švarcnegeris, iškart galiu pasakyti. Tapytojas toks. Tapytojas, jo gyvūnus labai mylėjo. Didmeistris menininkas. Didmeistris, jo. Visų galų meistras. Labai savo hebriukam labai madingas Hugo Boss uniformas, visiems parūpina health benefitus, visokiausius, viską. Sveikatos apsauga promotino, kad visi būtų gražus ir sveiki ir visa kita. O dabar yra kokia nors subkultūra, kurios dar būtų gyvas, o ne kaip metalistai, kur vieną kalną turi užsiemę Vilniui. Vieną kalną ir tris gumytas plaukams surišti. Kas lyg iš metalistų kultūros, man atrodo, Lietuvoje. Jo, kožas tas tokias, kur 8% kūno svorio tą kožą sudaro, kur kažkada butelį ten įsidėjo, neberanda jau, žinai, dabar kažkur aš pamušalų pamečiau bambalį vieną lostą. Kur tiesiog ten kaip šarvai, kur negali rankas virš peties iškelt. Taip, visiškai ties ten stando. Peilių nepradursi, ten nieko viską ten pasidaro. Tai ir visiems maram tinka. Tu gali ir vasarą vaikščiot, ir žiemas tuo pačiu vaikštai. Jie tiesiog su šortais būna, jiem termoreguliacija per apačią yra. Ir sako, mum patogiau. O subkultūra, tai aš nežinau, kas dabar skaitas pas mus. Nu kas? Aš galvoju, nu... Sakytume hipsteriai, bet pusė. Bet visi dabar visi yra. Nu tai nebėra subkultūra. Jau yra, kultūra. Yra kažkokia, nu jo, bet kažkas, būdavo mūsų emo, šitie, tipo, ten, nu, skinai, tai čia, nu, ten, subkultūra irgi, kas dar? Tai va, aš galvoju, kad nieko nebėra. Tai anksčiau dar buvo urlaganai ir šitie, reiveriai ir urlaganai, marozai, forsai, marozai tai tokia konstanta, marozai tokie kaip amžinoji... Amžinoji tiesa tokia, žinai, jeigu turi būti tas ying ir yang visą laiką. Kaip rykliai, tu tipo gali biškį pamažėti, bet jeigu atsiranda daugiau aukų, kažkaip jie... Jeigu kraujas į vandenį išteka, jis iš kartilės gatvėje išlenda. Tai vat man įdomu, kas... Nenumeskim šito klausimo da taip greit, kas yra... Tikrai. Kas anime žiūri gal, bet jie nelabai reikia, nes dabar visi tie Now Japan visokie ir panašiai, tai gal šitus galima skaityti. Vėl tokie populiarus šitie dalykai. Nu nėra labai populiarus. Gerai, aš mačiau vieną žmogų su prisiektu. Kiek manai, kiek Kėdainiuose susirinktų į anime festivalį žmonių? Aš nežinau, neįsivaizduoju. Šiaip Kėdainiai mes net negalvom, kad kažkada, kad humoro klubo padarysim tenais, bet ten sold out į šunų parada, humoro klubas. All the best things. In the world. Gerai, taip pat geriausias dalykas yra Vaidas ir Klajumas laida, kurią mes dabar ir pradedam. Mūsų laidų įrašą YouTube ir Mixcloud bei Spotify, rašot Vaidas ir Klajumas, manau, tikrai nesudėtingai susirasit. Labas vakaras, pradedam. Alo. Žodžiu, pradėjom čia apie tos kaimynus gražinus. Šiaip pykstas, nes pykstas su kaimynais draugai, nedraugai. Koks yra tavo santykis su kaimynais, bet ne apie Orlausko serialą šneku? Šiaip geras. Aš esu tas, kur sveikinuosi. Aš, mano mama, visą laiką yra, kur visą laiką turi sveikintis. Ir jeigu su manim atgal nesisveikina, aš sakau, labą dieną, jeigu žmogus tyli, sakau, arba ne. Ir tada, oi, labą dieną, labą dieną. Bet šalia manęs gyvena porelė tokia jauna. Ir ėjo pro mane, pasisveikino ir aš tik vėliau supratau, kad ten jie ir aš su jais, nes tai aš padariu šitą, tai jeigu jie klausų laidos, tai pagal juos aš su radijo žvaigždės, su žvaigždės, kai aš tiesiog, supranti, aš skirtingam apšvietimę žmogų pamačiau ir man tiek ir užteko, kad aš nepažinčiau žmogus nuoširdžiai ir aš tik tada supratau, kas jie tokie yra, tikrai. Okay, tai tau yra geras santykis su kaimynais, kai pasisveikinu. Nu ir šiaip geri, aš geras kaimynas. Ar pomidorą galėtum naiti paskolinti? Aš man ir šitos raktus nuo Rusio buvo paskolinę, žodžiu, viskas tvarkiai. Iškai reikėjo paslėpti dalykų, žinai, nuo Rusio. Ne, man, aš čiainiką elektrinį savo, tipo, kišau į šitą į rozetį, kišau ir girdžiu tokį garsą ir aš taip ištraukiu. Dūmas eina,
iš to dar kartą davai dėsiu. Tok, ir viskas. Tokį va, na jau, tai va, pasiėmau raktį, susitvarkiau. Ja, bet gal tas biškis santykis kitoks yra, kai tu, tipo, bute gyveni ir su buto kaimynai yra, ir kai yra ten jau, kur akmenis viens kito chatą gali mėti, žinai, kai tvorą ir tarp jūsų yra kažkoks barjeras, kurį gali mėti, tais ir piktis yra dėl ko. Yra kažkoks video, kur lenta mėtosi, žinai, didžiai Britanijai, kur kažkas, kur dubelė kada atskirtum jūkų tas tvoras tokias ir tos prikakotus kiemus tokias. Mažiukus tos. Tokias. Mažiukus kiemus ir ten iš to, kur lūpos kaip juda, matai, kad oi, mai, oi, tiek, pokeliai, tokie visi šitie ir su lentom jau. Jo, pažiūrėjau, pas mum būdo didžiausias pikšys, sakau, į kurią pusę pas mane kieve augo abrikosas, kuris užtaudavo, matai, balkoną vienam žmogui. Ir šešėlis man būdo. Ir sako, tipo, matau, sako, gal gali papjauti. Aš, kiek man čia biškai saulė, žinai, būtų ir tais. Tai tėvas pasiėmė, nupjovo visą medį jų kiemą. Tuos laužė. Špyga, rodo gerai, va. Turėk saulė. O tėvuks pagerinti sąrašą. Ne, ne, ne. Ar čia, tipo, ne, aš, čia blaivo pyktis buvo? Čia net ne pyktis buvo, čia adekvati reakcija. Ai, tipo, jeigu žmogus paprašo. Na, kažu... Prašėjai, va, prašau. Supratau. O tai kam viso nupjuvė, aš abirkosiukų norėjau. Tai rinkis, kol andžėmins yra. Jo, mano draugė, jos šeima turi irgi nuo savo namą, tai ten irgi kažkurie ten kaimynai yra kažkas ten, ten dūmų jiem negalima į kiemą. Ne, aš šašlikinę užsikrėjau. Į viskas, jau ten jau akmenim mėtit pradeda kažkada, tai, nu, sakė, yra kažkokia tai boba, kuri erzina šunis, tipo, eina pro, ten yra šunų kiemai, neina, ir, tipo, kad tie šunis debilas užaugt. Ten aš nežinau, kiek daug duoda metų už teklinimą babulės. Spėra, Edža spėra tą tokį su pečiu. Taip, tokia amerikietiško futbolo. Su pečiu į griovį kartu šoktume ir į mano bedarbystę ir jos ankstyvą pensiją. Ir taip, bet, nu... Nesakau, kad daryčiau, bet sakau, kad... Ir viens iš variančių. Yra, arba čia... yra tokie, kur, tipo, bijo kaimyno ir ta tu, vos ne, kaip iš povandeninio laivo, tą veidrodėlį, tipo, ištraukia vieną pusę, pažiūrė, į kitą pusę, Kalėjimas, kai sušūkia kalbasi, žinai, ir tas, tipo, pamatai, ir kaimyn, ne, jis dar laisti tom dorą. Aš niekada labai nesupratau tų problemų. Pasirodo, nu, iš tikrųjų, žmonės, pavyzdžiui, fiziškai vieni kitus labai gazdina. Mano močiutė turėjo hachalį, kuris, jojo, mano močiutė hachalius turi. Jinai neturi vyro. Jis turi du vyrus pakeitus. Tu turi labai aišku nusistatymą, kad tu taip sakinį pradedi. Nu, supranti, kad aš kas kiekvienas kūčias turi naują vardą įsiminti. Tai, ir ne dėl to, kad jis keičia juos, gamta keičia juos. If you know what I'm saying. Žiema yra didžiausiai priešas. Žiema ir vilkai. Elkani. Ir mes... ir vienas iš jų... Žodžiu, gyveno, turėjo antrą butą ir tame antrame bute gyveno kažkoks dėdas, kurie kažkada senai draugai buvo, ir tas dėdas neišsikrausto niekaip. Mm. Tai sakau, teinam, aš tau padėsiu iškrausti. Ne, nereikia. Sakau, teinam, sakau, aš išmėsim. Ne, jis mane smaugia po to. ir aš tikrųjų pagalvoju, nu fiziškai baisu, nu teinam, sakau, dviesi pas mums, tai ką jis mums padarys, kas ten to, tipo, nu, davai, sakau, išnešim už kojų iš rankų. 24 valandas baisiausiai atveju išsikviesim, pasidarysim šau bent iš viso šitą dalyką. Ne, negalim, tai jis ten už jį ir sumok, ir ten pamaitina, nu tokie, žinai, dalykai, kur aš net nenorėčiau teis žmogaus, kad, nu, va taip yra, tikrai tikiu, kad daug priežasčių, sakiu, ir baisu, ir ten gal ir draugą prižiūrinu, bet tas toks, kur grįžti ir smaugi mane, žinai, tas toks, kur pasižiūri pro akutę ir jis jau rankas atstatys to tokį Homerio Simpsono ant Barto kaklo tokį. Jo, 24 valandas, aš kažta buvau įsijungęs, nuostabu yra. Kur pradės, aš man atrodo pasakau, bet aš vis laik kartuoju visiems šitą istoriją, kur pradėjo piktis, kad pečiaus pultelis yra paslėptas kažkur. Pečiaus pultelis? Nu, katilo pultelis. Tau atrodo, kad tu patikslinai situaciją, tarsi, ai, katilo pultelis. Dabar pultelis. Yra toks dalykas kaip elektrinį, tu kaip teliką pareguliuoji, kiek tau reikia temperatūros. Bet tai tas katilas, nes supranti, aš katilą įsivaizduoju tokiu, kai tu ateini per žaidimą į taverną ir toks kabo šitame, arba kur ragana jame. Ai, tu rimtai negyvenęs gyvenimą. Kas yra katilo pultelis? Nu, paspaudė pip. Ta, aš suprantu, aš pultelį nu, tai dalį suprantu. Žiūrė, jeigu tu nori, kad pastoji 20 laipsnių būtų namuose. Gerai, katilas kam? Vandeniui, dujom kam?
Katilas dujom nebūna visų pirma. Nebūna dujų katilo tokio dalyko? Dujų katilas būna, bet dujom katilas nebūna. Ne ir kad tu užkaiti katilą ir dujas šildai savo namuose. Tu gal ir nešildai dujų savo namuose. Aš matau iš tavo antakio vieną nupikusią, matau, kad tu šildai. Aš buvau tas toks, kur žinai, kur aš norėjau, elektrinę aš... duchovkę su šito tik su zažyga kaitinu tą apstą. Gimtadienį. Su tot... Tai nu va. Gerai, katilo pultelis. Nu. Dinka katilo pultelis ir ateina tipo hebra, sako, kur katilo pultelis. Už 2 minutės aš nainu pamyšti tualetą, grįžtu, jau pasirodo, kai jis 3 metus vaiką neprižiūrė. Ir visai ne dėl to pultelį tam buvo atvažiuot. Praudį šimts jau kapos. Vienas kitą marškinius ant galvos ištraukė daužas. Jo, ta, ta tai tikroji. Čia kaip Simpsonų serija kiekviena, kur prasidėdavo viena problema ir pasibaigdavo visai kita. Yeah. Gerai, bet grįžtam prie katilo pultelio. Oh, tai yeah. Čia yra boilerio? Taip, kad vandens turėtum karštą? Karštas vanduo yra ir radiatoriuose, ir kur tu pili. Nu, gerai. Tai tau, kad bėgtų ir iš krano jis karštas, ne? Nu, jo. Ja. O tai kokia dydžio tas katilas turi būti, kad... Kad pultelio reiktų? Ne, turiu meni, kad man visą laiką būdavo įdomu, kokio dydžio reikia boilerio namui, kad žmonės galėtų gyventi. Nes aš atsuku kraną ir aš išeinu iš namų, tiesiog iš principo, no, kad įrodyt kažką prieš Afrikos pas vaikus. Pas mane būdavo, kad tėvas su laikmačiu stovi, kai tai dušą nainu. Ir samčių parku pragauni, jeigu minutę ilgiau užtrunkė. Jau matai, kaip nagai patuliko durim, tokie kaip zombio. Tai jau su šakutė atrakinėja tas duris, žinai, kur, jo, kur tas... iš lauko tą tokį... Kaip atvergė, tiesiog su atsuktuvu gali atrakinti. Oi, seniai, kiek aš esu atsirakinęs iš to, kur aš turiu tą laiko nuojautą, kada mano draugė pradeda scrollinti tulikę. Ir aš irgi noriu, ir man jau vėžlio galva lenda. Ir aš taip tą tokį su sviesto peiliu iš kitos durų pusės, klai, klak. Ir girdžiu, kaip jinai staigiai pasistoja ir laiko su pirštais. Ir mes tokį, ar mano 2 rankos, ar jos 2 pirščiukai laimės. Kas ką išsuks. Išsuku, tada pasipykstam, tada vis tiek aš dar negaunu, nes jis sako, tai aš tai negaliu dabar čia. Man čia reikia viskas susitvarkyti. Ir gaunas tiesiog, kad išvaistam laiko, bet vat. Ir dar sugadinu. Nu tai va, žinai, tokios istorijos. Zip FM. Tai va, žodžiu, dėl ko aš apie tuos kaimynus užsiminiau, žinai, nes mes ten nuėjom į kitų pultelių ir panašiai visų šitų dalykų. Tai tam pačiam UK buvo dalykas toksai. Minėtojam, kur išmalkmėt vieni kitus. Gal gerai, kad tas breksitas vyks, aš tau galiu pasakyti. Tas, kur aš pasakys, Malcolm Metas. Aš matau, mačiau šitą dalyką. Žinai, tas, kur būna Ozzy Man Reviews? Tai jisai komentavo šitą dalyką kaip olimpinio kažkokių rungtynių tai šakų. Man Malcolm metimas jis yra, žinai, metimas šitam Malkas į kur rankas ištiesias gautą. Išbalkė. Dai, dai, pamesk. Ir tokį. Ten. Ai ne, atsiprašau, Prancūzija. Žinai. Ai ir skirtumas. Ai ir skirtumas. Vienas kaimins ir mechanikas, kits ir ne mechanikas. Tipinė situacija. Tipinė tokia situacija. Ir vienas gyvena aukščiau ant kalniuko, kit žemiau ant kalniuko. Į vienam tepalai bėga, žinai, nuo kalno. Nieko. Net nesakyk nieko. Bėga tepalai iš to mechaniko. Ir kui tai tepalai bėga darbų tai, žimt mūsų? Ne, bėga į žemyn kalną pas kitą kaimyną. Ai, supratau. Ir žodžiu, pasirodo, čia tarp jų labai didelė dvikova vykdavo šitam dalyke, nes buvo jie susidaužę, praeitis metais vyko dėl diržo 3 kartus kovą. Užpiksuota, čia irgi situacija. Čia, tipo, jie historiją visą turi. Ant akmens užkalta, kada susidaužė, žinai, kaip vandens lygis. Jie diržą turi. Ta prasme. Nu, tai aš jau kavau. Aš galvoju, šiaip, jie diržą turi. Kiekvienas, ar viena? Visam kaime viens diržas yra. Kovų turmenos turnyra. Kovų turmenos? Kovų turmenos turnyra. Atdalinį šnekėt. Jau tikrinu pulsą vaidus. Atdalinį šnekėt pradėjo. Taip, išdavau, kad to tiramisu nereik valgyti 12 savaičių senumą. Tai žodžiu, garažo mechanikas jam kiek metų yra? Garažo mechanikas. Nu, parašyti, de garažo mechanikas.
garažo mechanikas ir žuvies grybas. Tai žodžiu, jis mąstė, sako, reikia padaryti kažkokį, kažkaip suknis gyvenimą tam kitam kaimynėliui, žinai. Čia tas, kur viršuje ir kur apačioje? Viršuje mechanikas gyvena, apačioje kitas gyvena. Kiek yra man geografija, nes jam turbūt te palaibė. Žinai, kai tu, kai Game of Thrones knygą atsiverti, visą laiką yra geografija to, Westboro Baptist Church to visą. Ir tai man reikia žinot, kas... Tai žodžiu, prieš metus buvo ten konfliktų, nes daužas dėl šmuts titulo visi. Ir... Kas yra šmuts titulas? Dėl dirbę. Kas yra šmuts... Bet kodėl šmuts titulas? Nežinau, aš kažkur girdėjau šitą žodį. Man labai patiko jisai. Net neatsimau iš kur. Ir žodžiu, mechanikas, kadangi yra nagingas, taip. Tai jisai sako, nu reikia kažkaip sugadinti gyvenimą tam, žinai, draugeliui. Tai jisai pasiėmė plaktuką ir išsidaužė metalo plokštį jo numerius mašinas. Ir stėjo ant savo mašinas ir pradėjo pro speed kameras visas važinėti važiuoti dideliu greičiu. Kas yra nastabu iš tikrųjų. Kas galėtų būti blogai, ne? Nes kamera tik numeris nufotkina, net nesimato tavo veidą tenais. Norėčiau sakyti tokį žvagulinį šovę, bet dabar jau kitką reiškia šitas. Labai kitas. Pagal internetas jau kitą dalyką reiškia. Tiesiog bišas. Žvagulinį. Kai sūnus gimė, taip sakė iš pradžių, po to, kai tris kartus prašė, tai ir po to, kai jau kuzirkiuks. Kuzirkiuks. Ir, žodžiu, aš vis, kaip turėtų znotru, tiesiog bičios su Rey Mysterio kaukė važiuoja. Kita mašina, su flamasteriu nusidažęs numeris. Bet tai gražiai pasidarė, neparodyti tie numeriai, nėra? Nėra parodyta, kad išdai kiti neprisimastytų, kad irgi tai padaryt. Ir spėkai su šitą dalyką gavo. Ne dar vieną diržą gavo. Bet gavo 2 mėnesius kalėjime ir 400 eurų sumokėt. Aš nežinau, arba 400 eurų. Bet 2 mėnesius kalėjime atrodo daugiau negu 400 eurų turėtų būti. Jo. Tai toksai dalyks. Okay. Ir negalės vairuoti 3 mėnesius. O kaip su tės tepalais baigęs ten? Tai vis dar bėga. Supratau. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Gerai, užsišnekėjom čia. Turinio rekomendacija, kanalas, kurį YouTube kanalas, kurį ir Klajumas ir aš puikiai žinom ir abudu žiūrim. Tai yra kanalas, kuris vadinasi ir yra sės su žaidimais Zero Lenny. Manau, kad visai galime parekomenduoti šitą Zero dalyką. Galim. Because it's funny. Nes tikrai jokinga. Bent jau man jokinga labai tenais. Man ir įspūdinga, ir jokinga. Nes, ko gero... Ir taip sakė. Ir įspūdinga, ir jokinga. Kiek nei čia joktis, nei čia verk, žinai. Ir tas kanalas, kas viskas yra, jisai žaidžia sunkius žiauriai žaidimus, tai ko gero visi žino Dark Souls žaidimų seriją. Jau. Tai Dark Souls į pirmi, antri, treti, ta Bloodborne, tas pats Dark Souls serija, dabar Sekiro, Shadow Die Twice, irgi, nu, tipo, žiauriai sunkus žaidimai. Ir tie žaidimai, kurie tau nieko nesako, ką ten reikia daryti, ir tu pats turi viską išsiaiškinti, ir vieną tavo klaidą reiškia, kad tu miršti ir iš naujo beveik pradedi pusę žaidimą. Ir jisai žaidžia su blogiausiais įmanomais ginklais. Kur nulūžusi kardą tiesiog. Jo. Užsideda suknelę, nulūžusi kardą ir varo sunkiausius bosus, kur aš verkdamas 3 mėnesiai jau. Jo. Su kruvinais krumpliais jau tipo žaidžiau ir 2 pultelius daužiaus, ne. Tai manai. Taip. Aš suslūžusi kardžiukų pravarysiu čia viską, žinai. Ir jo labai, jis turi tą savo klasikinę struktūrą, kur jisai žaidžia, ten šaudo bajerius. Jo visas tonas yra tas, kad jisai savo balsą neatskleidęs yra, o kalba kompas. Nu, jisai įrašo. Kas? Atskleid. Bet streamas atskleidas. Ai, nu streamuose, jo, bet turiu meni YouTube kalba tasai kompo, tas voice speakeris. Ir netgi tas humoras jokingas ir savitas gaunasi, kai kompas kalba, taip tokia nekirčiuota kalba. Tokia. Kaip Stephen Hawking kalbėjo. Jo. Ir tada visą laiką jisai pabaigoj kovoja prieš paskutinį bossą ir ten būna toks montažas, kaip jis ten turi nepasiduoti. Kaip Rokis, žinai, kaip Rokis ruošias, taip per laiptus bėgioja visus. Ir ten įdeda iš kokio nors filmo, kokio nors antro kėlinio kalba, šito ne antro kėlinio, antro šito... Kas yra viduriais varžybų? Pertrauka. Didžioji. Nu, didžiosis pertraukas. Didžioji pertraukas skamba kaip kažkoks bažnyčios dalykas, toks, kur, tipo, visą savaitę išvaromi Vatikano, toks, žinai, didžioji pertrauka. Toks, nu, kažkaip, ne? Mm. Didysis sekmadienis, didysis penktadienio filmas ir didžioji pertrauka. Didžioji pertrauka yra, kai
po kurios vėl su pana girti susirašo ir einat pasi. Čia būna didžioji pertrauka. Tai va, ir po to jis ten žaidžia to žaidimus ir žodžiu. Man tai labai įdomu. Reikės, aš Sekiro dar nemačiau jo. Labai, labai gerą padarė. Man labiausiai pat... Nu, gerai, nežinau dabar apie ką ten visi video, bet Dark Souls ir Sekiro tikrai apsimoka pažiūrėti labai įdomus konceptus. Jo. Nes matos, kad jis belenkiek laiko užtrunka. Jo. Nes ten, tipo, žaidžiamas virš 1000 kartų miršta. Taip, taip, tipo, nu, turi iš pradžių mesterin žaidimą, nu, nes turi tikrai ne kartą pereina normaliai. Ir po to jau, kai yra atžaidęs visų ten bosų mechanikas, jis ten... Jo, tai YouTube kanalas Zero Lenny vadinasi, Lenis tas pats iš Simpsono. Jeigu nesurasi, tu atsidurs mūsų Discord'e, jeigu dar nesat mūsų Discord'e, kaip visada jums primenam, parašykite į Facebook'o puslapį Vaidas ir Klojimas ir mes jums numesim nuorodą ir galėsit pažiūrėti, kaip kiti geriau gaimina, negu mes su Klojimo žaidžia kanale. Nu, ką, nori ką nors papasakot man gal? Ai, nelabai. Nelabai noriu papasakyti. Žinėkėjai apie taks, kad ten skundys, kad neleidžia išleisti lapsvus iš salono ir atidaryti langą. O ar jis tau neleido atidaryti langą, ar tiesiog neatsidarė ten langas? Nu, aš čia taip hiperbolizuoju, aš ten būčiau labai prašęs, tai būtų leidęs, bet ten jis taip įjungęs tą kondišką. Nu, paprašau! Papačkai, nu, pažalstu. Vadytėl. Nu, padėtėl, ponas, nu. Tie. Kažkas yra, aš kelis pažinau tokius marozus pas mus kiemą, kurie slavų tautybės buvo, slavai. Mm. Ir jie labai tokie tough būdavo, bet jiem kažkas būdavo, kad jie, kai kažko prašydavo su, ir bandydavo paprašyti lietuviškai, jie aš nemoku. Žinai, kaip katės naktį, tada kaip... Pasikeičia biški žmogas. Kažkas yra, aš net nesuprasdavau, kas, ar čia yra kažkoks, nu, tipo, nu, aš negaliu, nu, ką čia jums tai pasakyti, nu, tipo, nu, aš atsiprašau. Nemoku apibūdin. Nu, tokie, kur nusukinėdavo nuo šitų, nuo žmonių durų skambučius su peiliu, kad parduot, bet po to ten prie jų kas nors prieidavo, sakyt, kai jie ką čia darė, nu čia ne, iš ponas, ne, jie tipo nedarydavo, kas ir, yeah. Tokio, kur tu tikės dažnai prie tokio žmogaus prieis, yeah. Ir jis tau įspirsi galvą, bet ne, kažkas. Bet per farus yra šiulios keli tokie legendiniai, kur bet tu senosius farus, kur rodydavo geruosius, kaip geruosius. Aš sakau, the original farus, tipo būdo atvažiuoja prie kažkur, nu, tiesiog kažką apvagę, tarkim, ir pasako du dalykus metr šiam su trumpais plaukais. Andrelis gerai žinom. Nuvaro prie auksiuko, vis sėdi, atvaro. Kas yra auksiukas? Auksinis berniukas, laikrodis. Tipo, vis ten sėdi, atvaro ten hebra sėdi ir Andrelis, tai gerai, davai hebra. Manęs atvažiavo, kad net niekam nereiks sakyti. Rankas sudėjęs už nugaras jau. Jau niekam nereiks sakyti, tipo, davai hebrytę, pasimatysim, laikykit kardaną, tuoj atvažiuosim. Ja, Šiauliuose jaučiu, jie ne tai, kad iškvietimų laukdavo, jie tiesiog važiuodavo. Ja. Mes išvažiuojam ir tipo pasiemam, ne? Turi nuo kažkurio galo pradėti. Nu ja, žodžiu, Uber Black yra toks dalykas. Okay. Jungtinės Amerikos valstijose. Support Uber Mates. Uber. ir jie pristatė naują dalyką, tai gali pažymėti, pavyzdžiui, kaip pas mus yra ten aplikacijom kvietis taksane, pasižymė ten, tipo, ar tokio nori ir panašiai. Ir viena dabar nauja funkcija, kurią aš manau, tu labai norėtum naudotis ir tau labai praverstų, tai pažymi, kad nenori kalbėti su vairuotoju. Ne vien žodžių nenori jam pasakyti, tipo, bam, pažymi ir jis tau nieko taip nesako. Čia Uber Black tam reikėjo appsą visą kurt? Ne, čia Uber'o tiesiog yra dalykas. Uber Black yra kažkoks poskirius, ko gero jau. Okay. O kuo jis įskiriasi tas Uber Black? Ar mes... Nu, jeigu tu pašnekėsi apie taksų istoriją, aš tai galiu pagūlinti. taksų istoriją. Nu. Įdomu, rimtai, kas buvo pirmas žmogus, kuris sėdėjo karietoje ir sako, aš dabar... Ai, pavyzdžiui, man sesė pasakojo, kad joje buvo Jamaikai, man atrodo. Jo, Jamaikai, tai ten sakė, kiekvieną mašiną yra toks. Jeigu tu iškelis rankį, tai paveš. Nes ten žiauri, brangus degalai yra ir tipo visi sako, gerai, paveš, 5 bucks, paveš. Okay. Ir būna, arba būna, tai jeigu taksas tave veža, ne, tai jisai stoja dar vienu žmogu pasiėmą. Tipo, toliau nuveža tave ir tave jį veža. Tipo, kur tau taksas nėra tau taksas. Okay. Dažniausiai. O nėra Lietuvoje ten, nes kokia nors ten seniausio dušmano pagerbto... Uber Black is premium ride with professional driver. Tai profesionalus vairuotojai yra. Okay. O tai kas iš to, kad jis profesionalus? Nu, gal netrašinės mergai per Facebooką ir neskys, aš jau pavargau. Bet tai čia... Kai stovi prie raudonus, aš jau pavargau, žinok, ir papiškia apsukas kyla.
tokį. Na. Jo, jo, nežiūrėjo Storage Wars per šitos. Aš kažkada sėdėjau pas bičią, nu, kaip lėktuvo kokpitas padarytas. Ten trys ekranai, viename šitas taksifajus, kitame Yandex'as, dar vienam Uber'is ir tada planšetė žiūri filmą. Ir sėdi bičias ir pasi kažkokių pluginų prirašyta į tą mobilką, aš nesuprantu. Vienas matuoja, kada ten jam greitį matuoja, kitas ten drėgnumą, trečias ten trys skirtingi GPS'ai, Jėzų Marija, jis ten prisijungęs visokiausių dalykų, Jėzų Marija. Ir tipo važinė, ir dar žinutės atrašinėjo visą laiką kažkokiam, kur aš, nu, ta prasme, prieš mano akis ekranas, ir aš matau, kaip jis rašo, su kažkokiu bičiu, kuris raumenis rodo, ir jie sako, reikia padėti, tikrai bičias dar sterų stumdo. Ja, pagalbos tai bus. Tai nežinau, tipo, man tie atrodo, kad visai fainas dalykas, kad nereikti šnekėti, nes... Nu, pasirinkimas jėba yra. Niekad nėra buvo niekam gyvenime gerą pokalbą su taksi vairuotoju. Ne? Aš norėjau, kad galvo čia ir pabaigsiu šitą vietą. Ne. Ne. Nu, yra man. Ką žinau? Nu, papasako. Nu, yra neužknisusi, yra kur tiesiog žmonės... Tai čia irgi vėl ir dalyks, neapsinuodėjau maisto, ar buvo skanu, neapsinuodėjau maisto. Tai čia neskaita, kad skanu buvo. Nu gerai, gal aš ten manęs į naujus tolius ir nenunešiu, bet yra buvę malonių. Bet yra buvę ir tokių, kur... Žmogus negali tyloj pabūti. Nu, negali, tiesiog niekaip. Turi sėdi visą laiką ir jau girdi, kaip įkvėpinėja ir jau matai, kad atsisuks ir jau tau yra man anekdotus pasakoja, yra man viską apie santykius aiškinę visokiausius dalykus. Žinai, tu čia... Tu ką tik tiesiog patvirtinai mano tašką. Jau, saviškiai išleidom kažkada tai staksu ir tada aš važiavau ar čia, ar kažkur ir jisai, žinai, aš apie santykius paaiškinsiu. Ir tai aišku, kad tu man paaiškinsi apie santykius. Kaip tu mane paaiškinsi dabar apie santykius? Kai aš užsidėjęs tas ausinę savo močinas ir aš tau parodo, aš vis laiką atsisėdu ir taip garsiai pasileidžiu ant ausies, kad užsidėtų ir aš dabar netgi jau pasakau, sakau, aš atsiprašau, aš būsiu su ausinėm, tai jeigu sakykit, kažkaip pamujokit man. Ir tada stengiuosi nebendrauju, nes yra, ir kur aš užsidėjau ausinę ir aš jau tą vieną na ausies tokį nusitraukęs klausau, aš vienoje ausyje klausau muzikas ir kitoje ausyje jisai man apie santykius aiškina. Tai kokia paralelė buvo? Santykiai yra kaip? Ne paralelė buvo, reikia ką boba klausyti tavęs. Tu žinai, kad nusikalteliai, nu, tipo, aš kiekvieną savaitę jau šitą patį sakau, kad nusikalteliai yra visiškai mano arbatas padėlis ir aš man niekad neatsibosta, kaip jie sugeba. Nusikalsta. Taip, nenaudėliai, blogiukai. Jo. Turim blogiukų. Ir dabar buvo nuostabus nusikaltimas vykdytas, kur daugiau, jeigu ne Floridoj. Mhm. Kai žodžiu, bičias pasiskundė policijai, jisai darė apiplėšimą, žodžiu, grasino žmogui su ginklu ir jis pasiskundė, kad iš jo pavogė ginklą, kai jis kitą nušautinė. Toks, žinai, old switcheru, apsisuka viskas, lasda du galus turi. Bet kaip reikia iš tikrųjų nepasimės, nes, pavyzdžiui, aš tai išsigaščiau labai, jeigu ateitų žmogus, manęs reikalauti. Nu, aš jeigu pardavėjas būčiau ir jis būtų, Esi matęs tuos tipo, kur sudaro video, kur tiesiog sušluota išgina. Bet tai ten dažniausiai būna kažkokioj Rusijos taigoj vienoj parduotuvėj dirbanti babulė, kuri neturi, ta prasme, čia jos last frontier. Neturi ką prarasti. Čia, nu, turi ką prarasti, bet tu stovi dabar grįčioj, kurin turi ką prarasti. Va tas alaus šaldytuvas su jau nebeegzistuojančiu alaus brendo ant šono, su pelėsiu viduj ir kas 20 minučių darintis tas. Tokį, tai jinai jau patikėk, jinai išsitrauks jau pakabą įkaitintą ir išmakaluos tave. Nes šiaip iš tikrųjų, man atrodo, gan baisi turėtų būti. Nes, nu, gerai, Vilniuje ar kažkur kitam dideliam mieste sėdi pardai, visur kameros ten tos filmuoja, daug žmonių. Kameros daug žmonių ir šitas dalykas dar, kad visur užkliuoti lipdukai, kad jie neturi prieimą prie pinigų. Na. Taip yra specialiai padaryta dėl saugumo ir dėl visko, kad tu, net jeigu tu ateisi su bomba, jie neturi kaip prieit prie tų pinigų. Mm. Kokią nusikaltimą darytum, jeigu darytum? Ne, nežinau. Ką? Nežinau, aš nežinau, ar man užtektų proto kietą haistą kokį padaryti, tokį, žinai, alright, visi jau gana dėjau, tokį ištiesiu ant stalo. Visi galvoja, kad žemėlapis subraižys ir ten, tipo, viskas taip, ir kaip per baby driver, pabėgsi po to, žinai, turėdams driverį. Taip, saulius sakmenį. Rankinį pamiršai atleisti ir, tipo, sudeginai sankabą ir bėgi peškom jau per ryžių lauką.
Su dažytom babkėm. Tokie du te kapsulės sprogus kelnėse. Po to bandai iš kiekvienos babkės atkirpt ne purviną vietą ir suklijuot su kitos babkės nepurviną vietą. Čia kaip būdavo tie, kai tik atsirado, atsirašysimu, dabar man atrodo mokyklose nebėra tie automatai, kur įmeti kapeiką ir tipo gauni ten saldainio ar kažką tokio. Nu kur suvėti numeriuką ir vis laik žiedavo, kur būdavo, kas vieną kartą tik per site gali nusipirkti tą Twixą ar kažką. Ir įmeta ir paspaudžiu gerai kem 64 paspaudžiu ir tą belenkokį skaičių paspaudžiu ir vandens išmeta. Nebylai. Ir pabėgė. Nu, ir po to. Po to spardydavo, aišku, tą kamerą pastatė prie jo. Nu, kad tipo, žiūrėjau. Kur tėvai 20 litų per daug uždirba į metus, kad talonų negali gauti. Toksai, kur toks ta riba tokia, kur blogai gyveni, bet nepakankamai blogai, kad talonų gautum ir gauni tos 2 litus, įsidedi ir vaiduoti su savo ranka per visą koridorį tokį nulį paspaudžiu. Vandeniuką. Į net negazuo tada. No. Ir darydavo, taip pat pasakai, tipo, pitaks būdavo, nu, mega pinigai. Bent jau aš, kai mokyklai būdavo, tai už 5 litus tenais pusę šiulių nuspirgalėdavai. Taip, plauk. Kompeškiai visą dieną. 2 litai, jo, 2 litai ten valandą kompiuterių. Ne, mažiau būdavo. Ar ten pusę valandas kažkas? Man atrodo, mažiau babkių kainuodavo. Kiek? Lita kokį. Litas valanda? Čiu. Nu, nežinau, aš atsimenu, būdavo toksai kompiuteriniai iki parduotuviai Minsko iki, kur yra, vadindavosi Saitas. Žiaučiu, mes sakydavom Saitas. Kaip pagoniai. Kaip šitas, kaip šeimos Saitas. Bet vadindavosi Saitas greičiausiai. Ir ten tokie baisus kompai būdavo. Ir ten litas 15 minučių kainuodavo. Ir aš po to sužinau, kad čia yra overpricinta, žinau. Ir po to antakalinė atsirado toks taškas, vadinasi. Taškas, visi, kaip grinai, kur gerą teitum. Taškas. Saitų tašk varom. Jo. Ir tenais litas kainuodavo antro pusę valandos ar tenkiam minučių. Mm. Bet visą laiką išgazdindavo, nes ausinėse jie turėdavo tipo softą. Kiek liko? Jo, ir sakydavo rusiškai visą laiką. Stalas 15 minut. Ir tu, o, Jezu Marija, šokdavo visą laiką. Tai ir bičas vaikščiodavo visą laiką, kuris puikai žiūrėtų, kad pornuchas nežiūri. Ir žaisdavom šitą. Tai tu už 5 litus galėdavai praleisti. Ir aš niekada nesupratau to dalyko. Nes man niekada nebūtų gyvenime leidę, ir aš dabar suprantu, kodėl, bet kur sėdėdavo per naktį kompiuterinės. Mm. Vat būdavo tokia, aš turėdavo tokio klasiokų skidų, eina savo per naktį žaidėm, visą savaitgalį per naktį žaidėm. A ne, tai kaip vyksta toks, jūs tėvus turit, ką jūs veikit, jūs nagai nenukarpėti, kas jums yra su jais? Man kažkokia svajonė būdavo, kad mane leistų per naktį. Aš kažkada galvojau, kad reiktų 24 valandų streamą padaryt, bet ne laidą žiūrėt, o šiaip 24 valandą streamint. Taip. Bet aš jaučiu, kad aš neištemčiau tiesiog fiziškai. Būtų 24 valandų streamus, kaip aš 10 valandų į lovą atsukęs miegą. Taksai, žinai. Yeah. Tai ką, nežinau, viskas, ką buvom šiandien jums paruošę. YouTube, Mixcloud, Svaidis ir Klaimas. Klaimas žaidžia YouTube'ai, šio žinis Twitch'e. Pirmaniais vis laik streaminam iš laidos. Ir šiaip darom visokių ten smagių dalykų. Sėkit visur, kur galit. Susimatom su kažkom Svaidėlį pasirodymuose. Būsim Telšiuose, Kelmiai ir kažkur dar būsim. Ir nesirkit slogą, džiaugtis vasarą ir iki. Ik! Tas vasarą ir iki. Ik! Tas vasarą